Bičiuliai, labas rytas, spalio 5, kaip matot, grįžo vasara, saulutė, dangui jokio debesėlio, tiesa, šalta, ryte langus jau teko grandyt. Žinot tą jausmą, kai važiuoji žvejot, bet nežinai, ko nori. Tai žinokit, man vakar lygiai tas pats buvo. Visą vakarą sukau galvą, kur važiuot, ką gaudyt, ant ko gaudyt. Tai, taip sakant, dėkui Dievui, kad pamačiau Facebook'e, kad šiandien Gudeliuose yra varžybos, tai ten aš nelindau, atvažiavau į Kairius. Ir kadangi šiandien turim tą tokį gražų, beveik bevėjo orą, tai man sukirbėjo tokia mintis vėl pabandyti džigaut. Dirbt su echolotu, bandyt džigaut. Jeigu šūdas gausis, tai turiu pasiėmęs vieną kitą vobleriuką, turiu pasiėmęs aviždrebį, bet pagrindinė mintis yra ta, kad aš noriu pabandyti džigaut. Na ką, hebra, pirmas sustojims. Šitaip nemažai praplaukiau, nemažai praieškojau. Radau čia tokią įdomią vietą sąlyginai. Parodysiu gal. Stoviu čia prie salos. Ir čia vat yra tokių visokiausių, kažkokių tai akmenų, žvyro, kažkokių tokių šūdo. Na tai pabandysiu aš čia šitą vietą apdžigauti. Žiūrėsiu, ką čia man parodė šitas fokusas, marokusas. Bandysim padžigaut. Pirmas metimas, 3 gramų galvytę. Šliumpt, tekšt ir pabandysim. Užsidėjau savo gintariuką. Žiūrėsim, kas čia gausis. Skendo. Nu ką, dugnas švarus. O. Kažkas man po valtį nusprendė praplaukt. Nu, čia kažkokios gyvybės yra. Tai yra ta tokia mintis, kad aš čia apmėtysiu tokią vėduoklės principą visą tą salytę. Ir jeigu nieko, dumsiu kažkur toliau. Pirmas metimas tuščias. Bandom toliau mėtyti. Nu ką, hebra, uždžigavau kažką pagaliau, bet eina tai kaip dramblys. Tai 1 gramų galvutė, nu ir visai padorus ešerys. Sakyčiau. Opa. Nu. Ką? Džigelis. Sugrojo. Gražuolis. Augink raumenį.
Antras žuveliokas. Šitas turbūt jau bus mažesnis šiek tiek, bet taip sakant, džigelių, hebra, džigelių. Tai po biškį, atiduok uodegą. Po biškį ir išmoksim džigaut. Trečias ešerys parein. Nežinau čia kaip dramblys ar ne dramblys, bet trečias ešerys. Opa. Nu va. Trečia žuvytė. Irgi ant džigelio. Fainai. Ką aš galiu pasakyti? 3 metimai, 3 žuvinai. Like. Remember the days when we were young, laughter and dreams under the summer sun. The songs we sang, the stories we told, those moments of joy I'll never let go. Every smile I never etched in my heart, every tear a chapter we both played a part. Through the years and the changes we've been through, I remember it all as if it were new. I remember the way you held my hand, the way we walked through the city and sand, the late night talks, the secrets we shared. I remember it all, though the years are blurred. Kas čia per stebuklai? Tik tai paimu tą kinetišką meškerę. Ar ką tu čia su... Opa! Negi čia toks ešeriuks tik sveikatas? Hebra, lydeka. Vargšiukas gavo į uodegą. Matot? Lydeka pačiupo. Nu tu čia pavarėjai, gyvenk. Aina savo. Lydeks, nu bandė atimt. Mano sąskaito jau 13 ešeriukų. Galvoju, galiu reikėtų tašką keisti, nes kažkaip sunkiai čia bekimba. Nu, dar pabandysiu. Kelis metimus padaryti. Ir turbūt, kad bandysiu plaukt, ieškoti kažko kito. Nu, hebra, taip sakant, kinetiškas stalspineriukas, 7 gramai. Šiaip nusižiūrėjau, labai geras navarotas. Užsirašyti svorius masaliukų. Ant voblerių dar ir nerimo gilius pradėjau rašyti, tai fantastika. Iš tikrųjų, tai žinai, kur eina, kokiu giliu eina. Ir, taip sakant, lengviau susiorientuoti, nes kai jeigu turi 5 voblerius, tai gal ten kaip ir dzin, bet jeigu jų turi kelis šimtus, tai paskui jau problema pasidaro. Ar lydekutis, ar ešerutis? Galva purtas, tai turbūt, kad lydekutis. Nors bėgioja, tai kaip... Ne, lydekutis. Ai, kaip be šitų silkių, ką? Tai va, kodėl man čia nustojo kipti, ne? Opa! Kaip be silkės. Vakarieniai. Ai, jei. Šalta kokia. Brr. Tai atsikabina. Ai. Kol su kamerom žaidžiau, kažkas atsikabina. Panašu, kad lydeka irgi. Tai blemba. Nu gerai, hebra. Paskutinis metim su tail spinneriu. Ir eisiu vėl ieškoti, nes ešeriukas apstojo kipt. Reikia kažką daryti. Atsiroviau tokią įdomią vietą. Čia taip po valtim 2,5. Aplinkui viena šona ten 4 metrai. Čia sekluma. Tai
nusprendžiau padaryti tokią nesąmonę. Patvičinsiu voblerį. Pabandysiu gal. Bus kokia lydekaitė, čia netyčia voblerį pramėčiau. Tuščia. Pasiėmiau vėl guminukus. Ten tas toks žolynas. Nu, gal sakau, ant to žolyno ant viršaus stovės koks nors ašarutis. O šiandien pasisekė su oru, kad nėra vėjas stipraus. Tai galima su tais 2-3 gramais galima spakainiai gražiai žvejot. Ir taip sakant, tikrai tai ešeriukai kimba. Sunrise sparkles on the dew, got my boots on, thinking of you. Turiu. All these miles Neturiu, bet stretch turiu. between distant towns and fields of green. Cornfields gold as your hair. Wind twists when I hear your Dėdis tau toks. breath. Every twist and turn I take. Dėdis tai Closer toks. to the love we'll make. Country roads lead me home, lead me to your arms where I belong. Through the valleys and the pines, to the heart that beats with mine. Country roads don't steer me wrong, show the way I've loved so long. Every mile a work of art, country roads to your heart. Ой. Че? Вау, прошитый. Опа. Ну-ка. Гражолис? Ešeriolis. Ką jūs dabar pasakysit? Nu. Super. Tikrai super. Опа. Фантастика. Nu, ką aš dabar galiu pasakyti? Kas metimą? Ar čia aš pataikiau užeit šiandien, ar čia jiems šratai susisukam, bet kas metimą? Pareina dar vienas ašarukas. Nu ja, tokį batoną geriau nekelt, nes gali ir meškerę susivaužyt. Opa! Nu ką, visai ešerys, taip sakant, kaip dramblys. Po valtim kimba. Po valtim. Gerai, tokia durna mintis į galvą šovė ką tik. Dar porą ešeriukų ir pietus. Nes čia tai kosmosas, kas čia darosi su žuvim ant šito 3 metrų, tai yra kažkas baisaus.
šautuvo. Kaip ir sakiau, dar porą pagaunu. Ir einu valgyti, ne? Yra. Это долго много. Ну-ка, петус. Under the old oak tree where we carved our names, dusty dirt roads running through forgotten plains, tractors humming softly in the morning light. Heart feels a tug like everything's just right. Barns, weathered wood tell stories of the past, echoes of laughter, memories that last. Grandpa's fiddle playing a worn out tune, simple joys found under a harvest moon. Tai va, chebra, važiuodami žvejot, pasikraukit akumuliatorius. O tai turiu echolotą, bet nieko nematau. Nu, žvejosim taip, kaip senais gerais laikais. Gal pusrutį lydekos. Chebra, atsiprašau, ne lydekos. Так, būtų. Vien dėl to, kad parodytų. Nu ir ką jūs pasakysite? Taip sakant, visai išrysiu. Ir maniau, kad lydekos. Daugiau. Atsėsiu. Biggest fish šiandienos. Yra čia tų dramblių, chebra, yra čia. Tų tokių va. Ne toks jau didelis. Bet taip sakant, žuvis. Finalui, paskutinį ešerį vis tiek išmučiau. Kai jau ant gumų ant nieko nekybo, tail spinneris. Tai va, hebrytė, su šituo ešeriu
Sakau, ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad mokinotės kartu su manim gaudyt džiugu. Džiugu. Nu ir taip atrodo, kad džiugu, kad pavyko pagaudyti džiugu. Tai iki pasimatymo ant vandens. Ate.